aš daugiau neduosiu interviu prieš varžybas. Nes paklausė, kokios didžiausios problemas galimos iš Lietkabelio, pasakiau, kad svarbu sustabdyti aukštą ūgį. Tai kamuolis pralaimėjom vos ne dvigubai. Tai nu, didžiausia problema buvo, kad ten, jeigu nepataikė, mes iškart neturėjom šansų atkovoti kamuolių. Vis tiek didesnės, stambesni vyrai. Tai viena problema. Kitas dalykas prieš tos didesnius yra kitoks būdas. Reikia žaisti daug agresyviau, reikia geriau pataikyti. Na, šiandien nesuveikė mūsų ta artilerija, tikrai nepataikė. Va, Evaldas pergyvena, atsiprašinėja, trenerį nepataikiau. Na, ką padarysi? Dažnai keitėme gynybos sistemas, galima sakyti, ar tai leisdavo sugrįžti jau miestuose, kuriuose atkarpuose, kai būdavo atsilikę? Aš nežinau, tegu sprendžia kiti, ką tai duoda, bet mano suvokimu, mano filosofija tokia, kad kažką tai varžovom reikia primesti tokio kitokio, ko nelaukia jie, kad jeigu matai, kad eina žaidimas į šoną, turi kažką daryti ir rizikingą gynybą pasirinkti ir taip toliau. Benas Griciūnas sužaidė karjeros rungtynes, kol kas, ką gali pakomentuoti apie šio krepšininko? Džiaugiuosi už jį, džiaugiuosi jo to progresu, gal net per greitai. Kaip žinot, buvom numatę, kad jį dar šiais metais leisim į nacionalinę lygą žaisti, bet džiaugiuosi, kad atėjo tokia mintis pasitikėti, duoti daugiau šansų. Jis labai dar daug daro klaidų, jis ne visada geras sąlygas sudaro, bet jo ta drąsa, jo progresas mane džiugina ir aš manau malonus žmogus ir komandai. Ar bus ieškoma pamaina iškritusiam vaikui? Nesakysiu. Ne, turbūt nebus ieškoma. Mes turim Cedriką, mes galim jį nuleisti į trečią poziciją žaisti ir šitas Lukošiūnas, Evaldas, Rokas Stankevičius. Na, dabar žaidžia dar nacionalinį lygą, mes turim ten su dviem licenzijom, tai yra dar vienas Stankevičius, kur galėtų toj pačioj pozicijai žaisti, taip kad greičiausia, kai šitą poziciją ne. We really survived that game today. We start well. After that I try to involve new players, new guys and somehow we lost the rhythm. We stopped playing defense, we lost confidence in offense and half time we were in a big problem and we have trouble. Okay, second half we react well. Start playing defense much stronger. We made some important shot, especially Kulvietis and at the end we won the game. Only good things that we react on a very bad first half, but we received too much points, too much easy points, open shots and one fouls. We must correct that. What was the main problem during the second quarter? Like I said, I put in one moment, it's my fault because I put in one moment in the same time new point guard, Giedraitis, who is new player, and it's simple. We lost rhythm in offense. They don't know sets, and when you cannot score in offense, you stop playing defense. They make some shot, and we end the first half with I don't know how to say unnecessary foul on 3-point shot. It was Jamar's fourth foul, but like I said, we react well in second half. What about the Kenai Roy-Bulfers game? What do you think about his performance? I don't know. I'm satisfied, but we will see. That he just came here and he didn't practice with us. I hope that he will be better. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.